Labas, praeitame duomenimis grįstų investicinių idėjų epizode dalinausi didesnį augimo potencialą turinčių dėl vadinamo short squeeze reiškinio kompanijų sąrašų ir daugiausiai dividendų išmokančių bei geriausiai vertinamais, tai čia viename geriausiai vertinami ir daugiausiai dividendų išmokantis ETF fondų sąrašų. O šiandien pasirašiau pasidalinti geriausiai vertinamų kompanijų akcijų sąrašų, kurias galima įsigyti už mažiau nei 10 eurų ir geriausiai vertinamų augimo growth biržose prekiavimų fondų ETF sąrašų. Tai bus įdomu norintiems kiek didesnio augimo nei gali pasiūlyti plačią JAF rinką atspindintis fondai, pavyzdžiui, S&P 500 fondai ir norintiems painvestuoti į šiuo metu nebrangiai kainuojančias akcijas. Tai jeigu žiūri šį video, nes žvalgaisi investavimo idėjų, žiūrėk video iki galo ir būtiniausiai paspausk like mygtuką. Pirmoji akcija, kuri turėjo būti šios dienos top sąrašuose, yra Direct Digital Holdings, bet jinai per dieną laiko nuo tada, kai surinkau informaciją ir prisėdau įsijungti kamerą, šoko vertėje virš 40% ir nebepakliūna į šią kategoriją iki $10. Tai pirma akcija, kompanija, kurią paminėsiu, bus Brainsway. Šiuo metu kompanijos akcijas galima įsigyti po $6.03. Kompanijos vertė yra 92,75 milijonai JAV dolerių. Kompanija užsiema, tai jinai kuria magnetinės stimulacijos platformą technologiją smegenims ir bando jos pritaikyti medicinoje, tai gydyti, pavyzdžiui, depresiją, nerimo sutrikimą ir panašiai, pavyzdžiui, netgi priklausomybę rūkymui gydyti magnetinę stimulaciją. Kompanija įsteigta 2003 metais, turi 134 darbuotojus. Taip, dividendų kompanija nemoka, kompanijos akcijos vertinamos gerai, tai kompanijos akcijų kaina nėra išpūsta, taip pat quant matematinės analizės modelis, tai čia Seeking Alphos metrika pavadinkim ir Wall Street investuotojai sako, kad šiuo metu yra strong buy. Kompanijos augimas vertinamas labai gerai, kompanijos pelningumas vertinamas tiesiog gerai ir kompanijos akcijų kainos augimas vertinamas puikiai. Jei nebūtų vertinamas puikiai, tai nebūtų šiame sąraše. Antroji kompanija yra Cassie Pharmaceuticals. Šiuo video filmavimo metu akcijas galima įsigyti po $5.20. Kompanija vertinama 77,93 milijonais JAV dolerių. Tai biofarmakologinė kompanija, kuri kuria ir komercializuoja terapinius produktus, tai gydymo priemonės Kinijoje, Amerikoje ir tarptautiniu mastu. Jeigu paminėta Kinija ir Amerika, tai tikėtina didžiąją dalim ten ir šiaip kompanija įsteigta Kinijoje 91 metais ir turi 224 darbuotojus. Taip, dividendų šiuo metu nemoka, kompanijos akcijų kaina nėra išpūsta, tai vertinama gerai, kompanijos augimas vertinamas labai gerai, kompanijos pelningumas vertinamas vidutiniškai ir kompanijos akcijų kainos augimas vertinamas puikiai. Ir trečią kompaniją galima įsigyti po $5.03, tai jos akcijas ir tai yra Journey Medical Corporation, kompanija vertinama 80,5 milijono JAV dolerių ir kompanija užsiema taipogi vaistų kūrimų produktais tik dermatologiniams lygoms gydyti, lygoms ir simptomams. Ir taip, kompanija įsteigta JAV 2014 metais, turi 20 darbuotojų, kompanija dividendų nemoka, kompanijos akcijų vertė vertinama labai gerai, tai tikėtina neišpūsta visai. Quant matematinės analizės modelis ir Wall Street investuotojai sako, kad strong buy signalas šiuo metu pirkti. Kompanijos augimas vertinamas labai gerai, kompanijos pelningumas vertinamas taipogi labai gerai ir kompanijos akcijų augimas vertinamas puikiai.
Aprašyme įdėsiu nuorodą, su kuria savaitę laiko galėsi pasinaudoti premium narystę Seeking Alpha platformoje, kur gali rasti dar daugiau investavimo idėjų, straipsnių, analizių ir investavimo grupių. Tai viena iš vietų, kur informaciją renkuosi ir aš pats. O jeigu būtų įdomu išgirsti apie specifinio sektoriaus kompanijas, duok žinoti komentaruose ir dar kitą epizodą įtrauksiu. Ir taip pat nepamiršk paspausti like mygtuko ir subscribe mygtuko, jeigu to dar nepadarei. Pirmas geriausiai vertinamų growth kompanijų fondas yra iShares Russell Top 200 Growth ETF. Šiuo metu fondo vienetą galima įsigyti už $168.96. Taip, fondas valdo $8,36 milijardus klientų turto. Fondas investuoja plačiai diversifikuotai. Vertinant pastaruosius 10 metų, 5 metus, 3 metus ir 1 metus turi geresnius rezultatus už S&P 500 rezultatus ir fondo valdymo mokestis, turto valdymo mokestis yra 0,2% per metus. Taip, fondas didžiąją dalimi investuoja į technologijų kompanijas, tai nieko keista growth sektoriui, ir viso investuoja į 115 kompanijų. Fondo vieneto kainos augimas vertinamas puikiai, išlaidos susijusios su investavimu per šitą fondą vertinamos labai gerai, tai 0,2%, tai nėra daug. Dividendus šios fondas moka, tuomet rizikingumas susijęs su investavimu į šį fondą. Taip, tai standartinis nuokrypis, man atrodo, čia 3 metų bus nurodytas standartinis nuokrypis, yra 18,23, tai jei gerai pamenu, tai yra kiek daugiau už S&P 500 fondas, galim greit patikrinti. Jo, kiek daugiau, jo yra 14,87 ir tuomet top 10 kompanijų užima beveik 60% viso fondo svorio ir likvidumas yra geras, kas reiškia rinkoje gan daug sandorių, tai yra gan daug norinčių nusipirkti fondo vienetus, aišku, jeigu norėsi parduoti, galėsi padaryti tai ganėtinai paprastai, nebus taip, kad nori parduoti ir nėra kam pirkti. Tuomet antras fondas yra Vanguard Mega Cap Growth Index fondas, jo vienetai jau kainuoja kiek brangiau, $251.25. Šitas fondas valdo $13,89 milijardus klientų turto. Taip, ir fondas taip pat investuoja ganėtinai plačiai, tai diversifikuotai, vertinant rezultatus, taip, 10 metų bėgyje lenkia S&P 500 90%, 5 metų perspektyvoje kažkur 45%, vertinant 3 metus atsilieka nepilnais keliais procentais ir vertinant 1 metų rezultatus, tai beveik dvigubai lenkia. Fondas įsteigtas 2007 metais ir kiek pigesnis yra, tai kainuoja 0,07% nuo valdomo turto per metus. Fondas investuoja taipogi didžiąją dalimi technologijų sektorių, tai yra ganėtinai standartiškai, kalbant apie growth fondus, investuoja į 91 kompaniją iš viso. Tuomet taip, fondo vieneto kainos augimas vertinamas puikiai, išlaidos susijusios su fondu vertinamos puikiai, dividendus taipogi išmoka, pažiūrim, kada daugiausiai buvo išmokėjęs. Taipogi 16 metais 1,48%, dabar tai siekia 0,5% nesiekia dividendai. Toliau rizika yra gera. Tai standartinis nuokrypis yra taipogi kiek didesnis negu S&P 500 ir top 10 kompanijų akcijos sudaro 62,33% fondo, pavadinkim, svorio ir likvidumas yra labai geras, tai taipogi norint parduoti jo vienetus, šiuo metu yra norinčių juos pirkti. Ir trečias fondas yra Invesco QQQ, tai jis jau dar brangesnis, fondo vienetas šiuo metu kainuoja $388.73. Fondas valdo jau nebe 10 milijardų, o 222 milijardus dolerių, 222,3 milijardus. Fondas investuoja į stambios kapitalizacijos kompanijas, kurios veikia energetikos sektoriuje, nekilnojamo turto, žaliavos, pramonė,
ne pirmo būtinumo prekės, kasdienio vartojimo prekės, sveikatos priežiūros sektoriuje, informacinių technologijų sektoriuje, susisiekimo paslaugose ir komunalinių paslaugų sektoriuje. Vertinant pastaruosius 10, tai fondas įkurtas 99 metais, tai vertinant su S&P 500 rezultatais, tai pastaruosius 10 metų vertinant lenkia 196 beveik procentais, 5-6 procentais, vertinant 5 metų rezultatus lenkia kiek daugiau nei 60 procentų, vertinant 3 metų rezultatus lenkia tik 1,5 procentų ir vertinant 1 metų rezultatus lenkia daugiau nei dvigubai, tai jis taipogi investuos gan nemažai technologijas, tai 50 procentų į technologijas ir viso investuoja į 102 kompanijas. Fondo vieneto kainos augimas vertinamas puikiai, išlaidos susijusios su investavimu į šį fondą vertinamos labai gerai, tai 0,2 procento, taip pat daugiau nei praeito, bet vis dar vertinamas gerai. Dividendus fondas taipogi išmoka, daugiausiai yra išmokėjęs 14 metais daugiausiai dividendų išmokėjęs, vertinant pastarąjį dešimtmetį. Rizika taip, tai dar didesnis standartinis nuokrypis, tai dar labiau svyruoja vertė vienetų ir 49 procentai akcijų yra top 10 kompanijų, kurias investuoja fondas. Likvidumas fondo yra puikus. Kitame duomenimis grįstų investavimo idėjų epizode parodysiu geriausiai vertinamas smulkios kapitalizacijos kompanijas ir geriausiai vertinamus nekilnojamo turto trustus, tai kompanijos, kurios uždirba pinigus iš nekilnojamo turto ir investuotojams išmoka bent 90 procentų pelno dividendų pavidalu. Tai kaip ir rinkti pinigus iš nuomos, tik neperkant fizinio nekilnojamo turto ir pradėti investuoti galima iki 100 eurų sumomis. O kad nepraleistum naujausių video apie investavimą ir investavimo idėjas, spraktelk subscribe mygtuką ir ant varpelio. Mano turimų investicijų portfelį rasi šio video aprašyme, o jeigu dar nenori pradėti investuoti, o šiam kartui tiek, sėkmingų investicijų ir pasimatome kitame video.